34 ekstrasensų mūšio sezono finalas. Aš, jūsų vedėjas, Anatolijus Čortauskas, ir ačiū, kad žiūrite. Šiandien susitiks Palmiara, Ragana iš Gargždų ir Viper Veronius iš Aleksoto. Mano vardas Veronius, draugai vadina Viper, aš savo šeštą jausmą buvau padovanotas, kai buvau įtrauktas į eksperimentinį švietimo eksperimentą. Ir man tada pradėjo galvoje girdėtis balsai. Ir man net tiek visko pasako, kiekvieną kortą kalba su manimi. Aš esu Palmiara iš Gargždų. Pradėjau burti, kai vienas guru Instagrame man pasiūlė nusipirkti licenciją už 1000 eurų, aš tą licenciją nusipirkau. Žinoma, aš nelegaliai neburiu. Ir man įsiteikė tą diplomą ir žinokit, nuo to laiko man čia kaip akis atsivėrus. Aš matau viską kiaurai, sienas kiaurai matau. Tai taip, žinokit, čia ne jokai. Geriau neprasidėkit su manimi. Sveikas, ir tai tavo finalinis iššūkis. Rodi, ką moki, bagažinių iššūkis. Kur yra žmogus? Kur yra žmogus? Žemal, apalau. O, žep. Nelimpa kortos, ne, čia ne tas. Aš perano kryžius, bet nebėga lašai, čia ne tas, čia ne tas. Aš... Ši karšta. Čia... Vieną kortą. Ne, ne tas turi būti, ne tas, ne tas, ne tas. Čia karšta, karšta. Čia... Čia mano... Sperano apyraga. Šo mano širdis. Širdis reiškia gyvybę. Čia yra gyvybė. Šita mašina čia. Šita mašina? Beje, jūs esate diskvalifikuojamas. Ši mašina net nėra iššūkyje. Palmiara, kur žmonės? Tai bagažinių iššūkis, ieškok jų. Ugnies. Ugnies, pasakiau. Paukšteliai. Nėra. Jaučiu čianai. Čianai bus. Čia? Čia gyva dvasia, taip. Tai, nu, tai mum reikia tik tais pabandyti ir atidaryti. Ar atsidarys? Ai, kiek. Neatsidaro, ką daryt? Bet tai, turi dar kart pabandyti, nes šit tikrai gali būti vienas iš teisingų variantų. Atsidarė, burtai veikia. Žmonės! Wow, tai buvo 34 ekstrasensų mūšio sezonas ir jo nugalėta Palmiara.